Dabar pereisim prie paskutinio, prieš kavos pertraukėlę pranešimo. Ir pranešimas tikrai bus nemenkiau įdomus negu prieš tai buvę. Tai mums kolegos pristatys apie Lane unikalią eilių ir srautų valdymo sistemą, kurią sukūrė tiesiog kolegos iš Latvijos įmonės, vat yra ir atstovai, ir taip pat jų kolega iš Lietuvos įmonės Ars Libra direktorius Albinas Bakanauskas. Tai tikrai bus įdomus pristatymas ir kolegos iš Latvijos galės per pertrauką kavos, kas domins, ką šita sistema, galės prieiti, išbandyti ir kolegos pristatys, praktiškai parodys dar ir galėsite pasibandyti šią sistemą kavos pertraukėlės metu, nes kolegos šneka ne tik latvių kalba, bet ir anglų ir rusų, žodžiu, visom kalbom, kokias tik mokate, galėsite viską išsiaiškinti. Tai prašom. Ačiū. Taip, šitas produktas, kurį pristatom, tai Lane eilių ir klientų aptarnavimo sistema. Lietuvoje šitos sistemos platinimu ir tobulinimu užsiima Ars Libra, tai yra, kurią atstovauju aš, o esu Ars Libra, kaip ir minėjau, direktorius Albinas Bakanauskas. Lane yra vystoma jau daugiau negu 10 metų ir nuo pat pradžių daug dėmesio skirta buvo prieinamumui. Jau daugiau nei 7 metus glaudžiai bendradarbiavom su organizacijom Latvijoje, Lietuvoje, Estijoje, Lenkijoje ir už tai mes esame jiems labai dėkingi. Čia tas buvo ten padėkos kam. Trumpai tariant, Lane tai iš esmės eilių valdymo sistema, ateinat į banką, ligoninę ar kitą įstaigą, pasiimat bilietėlį, palaukite, kol jūs pakvies ir būsite aptarnauti. Mūsų išskirtinumas yra tas, kad stengiamės gerinti naudotojų patirtį visiems, tiek darbuotojams, tiek klientams iš įvairių žmonių grupių, net kai tai yra sudėtinga. Stengiamės padaryti infrastruktūrą prieinamą, daugiausia tai susiję su eilėmis, tačiau tikimės, kad ateityje ir informaciniai terminalai, pavyzdžiui, muziejose taip pat bus labiau prieinami. Mūsų vystymasis. Nuo pat pradžių galvojame apie patogumą geltonai juodą spalvų gamą. Buvo pasirinkta dar 2014 metais, nes ji pasižymi geriausių matomumu. Tuo metu naudojame kitų gamintojų įrenginius, kurie turėjo daugybę trūkumų. Lankėmės parodose, ieškodami alternatyvų, tačiau dėja tinkamą sprendimą neradom. Galiausiai nusprendėm kurti savo įrangą nuo 2016 metų. Pradėjom gaminti nuosavos terminalus, patogius žmonėms, judantiems vežimėliais ir su geresniais ekranais. 2018 metais pradėjome bendradarbiauti su silpnaregių organizacijomis, šiek tiek pakeitėme šriftus, apie tai plačiau vėliau šiek tiek. 2019 metais sukūrėm savo ekranus Vision, kurių ryškumas buvo maždaug 2-3 kartus didesnis nei vidutiniškas esamas rinkoje. O matymo kampai gerokai platesni. 2024 metais pradėjom diegti pirmosius modulius savo terminalus, skirtus visiškai akliems žmonėms. 2025 metais pasitarę su kurčių ir neprigirdančių bendruomenėmis, pradėjom tobulinti savo sprendimus. 2026 metais toliau pradėjom gerinti paslaugą žmonėms, turintiems kognityvinių sutrikimų. Taip pat dar šiek tiek pakeisti šriftai, kad jie būtų dar lengviau skaitomi. Vizualinis dizainas mums yra taip pat labai svarbus. Čia svarbus viskas, šriftai ir spalvos, animacijos, mirksėjimai ir judesiai, visą tai daro didelę įtaką naudotojo suvokimui ir patogumą, ypač žmonėms turintiems regos ir dėmesio sutrikimų.
Šrifto dizaine egzistuoja toks terminas kaip apertūra. Tai atvirumo dydis tarp linijų, pavyzdžiui, skaitmenį 5, jei ši anga per maža, žmonės turintys regos sutrikimų 5 gali susijęti ir supainioti su 6. Todėl mūsų šriftuose apertūra specialiai padidinta, kad simboliai išliktų lengvai atpažįstami, net esant neryškiam ar kontrastą kojančiam vaizdui. Čia šitie paveikslėliai, tai turime galvoje, čia netaip rodo mūsų įranga, čia paimtas pavyzdys iš tikrųjų, kaip galėtų matyti silpnaregis žmogus, ir reiškia, jis įvertinęs mūsų esamą arba, sakysim, buvusį, o čia pavyzdžiai dabar naudojančių kitų kompanijų, maždaug taip atrodo, kai kam suvokimas toks vaizdo. Šriftai ir prieinamumo požiūrį šriftai turi būti stabilus ir aiškas. Šitą jau Vilmantas čia daug aiškino, tai čia turbūt man jau labai per daug kartuotis turbūt nebereikės. Linijų storis turi kisti minimaliai, kad raidės nebūtų netikėtai plonos ar storos, netai apsunkina skaitimą. Be užrašų, jokio dekoratyvinio šrifto ar užraitymų, nes jie galima maišyti simbolius ir mažinti skaitomumą. Prognozuojamas teksto struktūra skaitytojui turi būti lengvai nuspėti, kur prasidės kitas žodis, todėl tekstas lygiuojamas kairiai, nekoncentruojamas centre, naudojamas išlyginimas per abi pusės, nes tai sukuria nelygius tarpelius tarp žodžių ir trukdo sklandžiai skaityti. Tokie principai padeda, kad tekstas būtų lengvai skaitomas visiems, įskaitant žmonės su regos ar kognityviniais sutrikimais. Geltona ir juodas spalvos. Ne visada akivaizdžiai suprantama kaip geriausias kontrastas. Tačiau tyrimai ir praktika mūsų rodo, kad jos yra labai gerai atskiriamos, net geriau nei juoda ir balta. Toks derinys tinka plačiausiai žmonių grupiai su regos sutrikimais, nes maksimaliai padidina matomumą ir sumažina klaidų tikimybę. Be spalvų svarbu ir informacijos trukmė bei ryškumas. Informacija turi būti rodoma pakankamai ilgai, kad žmogus spėtų pastebėti ir suprasti. Ji turi būti pakankamai ryški ir išskirtinė, kad net įtolusi akimirksniu nepraeitų nepastebėta. Todėl mūsų terminaluose kvietimai dažniausiai atrodo taip. Čia matot mūsų variantą kvietimo įrangos, o čia yra, sakysim, galimi kitų gamintojų sprendiniai, būtent eilių kvietime. Be to, kad stengiamės, jog terminalai būtų geltona juodi, kad maksimaliai kontrastuotų su sienomis ir interjeru, bei būtų geriau matomi, maksimaliai daug dėmesio skiriame ir jo formai bei ergonomikai. Sukurti terminalą užtruko kelis mėnesius, turi būti stabilus, bet to pačiu šiek tiek pasvyręs į priekį, kad naudotojas galėtų patogiai pasiekti ekraną. Terminalo aukštis, ekrano dydis ir matymo kampai leidžia žmogui vežimėlėje ar žemesnio ūgio žmogui naudotis be problemų. Žmonės su judėjimo sunkumais gali saugiai atsiremti į terminalą, nes jis pakankamai tvirtas yra. Geltonas spalva terminaluose ir ekranuose ne tik padidina matomumą, bet ir padeda žmogui suprasti, kad viskas susiję į vieną sistemą. Pasiėmė bilietėlį geltonam terminale, kvietimas rodomas geltonam ekrane, jeigu ten galite pasižiūrėti. Mažas geltonas ekranėlis rodo kabinetą. Ten ekranėlis irgi, po to galėsim pasižiūrėti, nuo pusės dabar irgi stovi, tai taip iš tikrųjų realiai atrodo. Greičiau? Tuoj, pagreitinu. Ok. Čia reiškia, tie mažieji ekranėliai, šriftai, neturi būti mirksėjimų, pas mus jisai nėra bėgančio eilutė, mirksėjimo nėra, mes keičiam tik tai spalvą, geltoną su juoda, kad pats skaičius išliktų, sakysim, stabilus vienoje vietoje, va taip atrodo jisai, dėl to, kad būtų lengviau šitą atpažinti. Taipogi ekranėlė dar neša informaciją, kad galėtų pamatyti, ar kabinetas šiuo metu neveikia, tam naudojam statuso ikonėlės, kurios signalizuoja kabinetas laisvas, užimtas ar pertrauka, kad lengvai galėtų žmonės susiorientuoti, kokia dabar yra situacija.
Šitoj skaidriai parodomės iš tikrųjų, kaip atrodo ekranai, tas mūsų naudojamas ekranas, tas kuriškesnis iš visų kampų ir labai didelio apšvietimo ir galimai kitų naudojami ekranai, kur, sakysim, iš tam tikrų kampų labai sudėtinga yra įžiūrėti. Nes tas procesas yra užtrukęs netgi porą metų, kol buvo atrinkta komponentai ir pradėti gaminti šitie ekranai, o ne perkami iš trečiųjų šalių ar iš kažkokių kitokių gamintojų, nes ne vienas nėra pasiteisinęs taip, kaip pagamintas dabar kolegų iš Latvijos. Čia lygiai taip pat dabar patys šitie ekranai jau normalioje darbo vietoje, va ten irgi parodytas vienas tas dešiniai pusė po lempom pakištas, kaip matot, jisai puikiausiai matosi, nes dėl to, kad jo kontrastas yra 2-3 kartus, kaip ir minėjau, didesnis negu kad esamų rinkoje gaminių, kurios galima įsigyti. Čia dabar gal šiek tiek tada nebeperbėgiosiu, o kaip manęs prašė, gal šiek tiek užakcentuosiu. Dabar prie paties to sudėtingiausio klausimo, kaip padaryti visą prieinamą, viską visiškai akliems žmonėms, tai kad mūsų klientam nereikėtų irgi pasikeisti visos įrangos. Buvo sukurtas priedas mūsų terminalams, kurį galima įdėti tarp ekrano ir pagrindo, o čia galėsim tada prieiti, pasižiūrėti, netgi pasinaudoti šito dalyku. Jis suteikia taktilinį valdinimą su fiziniais mygtukais. Viską galima atlikti liečiamam ekrane, galima padaryti ir fiziniais mygtukais su balsiniu grįžtamuoju ryšiu. Žmogus prieina prie terminalo, paspaudžia mygtuką, gali prisijungti ausinės ir naudodamas taktilinių garsinių sąsajos modulių pasirinkti paslaugą, gauti informaciją arba įsikviesti asistentą prie terminalo. Terminalas aktyvacijos metu pateikia trumpą instrukciją, kaip naudotis. Terminalo šonėse yra taktiliniai mygtukai su brailio žymėjimu, taip pat su įprastoms skaitmenų žymom. Iš pokalbio su bendruomenė supratom, kad ne visi visiškai akli žmonės moka brailio raštą. Žmogus prieėjęs gali pasirinkti paslaugą, įvesti PIN kodą iš ankstinio registravimo, gauti informaciją naudodamasis fiziniais mygtukais. Be to terminalo gali naudoti žmonės be rankų. Valdymas kelio pagalba įmanomas ir terminalas tai atlaikys. Vyrai yra bandę, tai tikrai galima tą padaryti. Akliai gali gauti informaciją apie aplinkos aprašymą, sužinoti svarbią informaciją, pavyzdžiui, kad einant link operatoriaus yra gėlių vazonas ir reikia jį apeiti ir būti atsargesniems. Kvietimo metu tokiems lankytojams bus pateikta garso instrukcija, kur eiti, o taip pat jei pageidaujama galima suteikti garsinį signalą arba iš konkretaus kvietimo taško, arba sukurti garsinio takelio indikaciją su spraktelėjimais nurodančiais judėjimo kryptį. Šitą mes turim atsivežę, taip pat galėsim pademonstruoti visiems, kas tai norės pamatyti ir pajausti. Vizualiai tas garsinis takelis, tai yra maždaug įsivaizduoti reikėtų lėktuvo pakelimo taką, tenai yra šviesom yra visas šitas dalykas organizuojama, pas mus šiuo atveju tas takas yra piešiamas garsiakalbais ir garso bėgančių garsinio takeliu. Lankytojai gali gauti visas prieinamas paslaugas nuskenavę QR kodą. Tenai galėsite taipogi pasibandyti šitą dalyką. Tai pasirodė esą naudinga netikėtai daugeliu žmonių grupių, akliesiems, silpnaregiams žmonėms su klausos sutrikimais ir žmonėms su kognityviniais sutrikimais. Žmogus gali nuskenuoti QR kodą ant terminalo, televizoriaus ekrano ar tiesiog ant sienos ir gauti visas galimybės tiesiai į savo telefone, nereikalaujant jokių programėlių diegimo. Žmonės su klausos sutrikimais, jie gaus pranešimą telefone, kai bus kviečiami. Priklausomai nuo telefono galima parodyti ir notifikaciją, o kartais pridėti ir vibraciją. Ši funkcija yra pritaikyta ekrano skaitikliams akliesiams ir su regos sutrikimais. Siūloma skirtingi šrifto dydžio ir kontrasto režimai. Tai, ką pasakoju, tai yra mes visą šitą jau turime, tačiau nestovim vietoje, tik šiais metais Ars Libra surengė 5 susitikimus socialiai reikšmingom organizacijom Lietuvoje, o Leilain bendravo su socialinės organizacijom Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, Lenkijoje ir Austrijoje bei Vokietijoje, kad geriau suprastų skirtingų žmonių grupių, kurie ne visada yra akivaizdus.
Artimiausiu metu planuojam patobulinti paslaugą žmonėms su kognityviniais sutrikimais, dar labiau pagerinti paslaugą silpnaregiams, tęsti tobulinimą kitose srityse. Atnaujinimai mūsų klientam yra nemokami, nes mūsų tikslas šiuo metu yra prieinamumas. Tai sudėtinga, bet verta pastangų. Dėkojame visiems nebejingiams žmonėms, kurie padeda mums tobulėti prieinamumo srityje. Čia dar truputėlį, dar sekundėlį. Čia dabar... Čia garso nebus? Yra. Sveiki, prieinamumo režimas. Prašome pasirinkti kalbą. 1. Lietuviškai. Mygtukai terminalo kairėje pusėje. Tik. Prašome pasirinkti temą. 1. Paslaugos. 2. Rezervuotas susitikimas. 7. Terminalo naudojimo instrukcijos. 8. Jūs pasirinkote aplanką. Paslaugos. Prašome pasirinkti temą. 1. Neregistruotas. 2. Gestų kalbos vertėjas. Jūs pasirinkote paslaugą. Neregistruotas. Norėdami spausdinti bilietą, spauskite apskridimo mygtuką kairėje pusėje. Kitu atveju spauskite kryžiuką dešinėje. Jums priskirtas numeris yra 406. Jūsų numeris bus pasakytas balsu. Bilietų prieš jūs. 1. Sekite garsą laukimo zonoje. Prašom, paimkite bilietą, jis yra priekinėje bilietų terminalo pusėje. Sekite garsinį signalą, jis jūs nuves į laukimo zoną. Prieinamumo režimas išjungtas. Klientas su bilieto numeriu 406. Prašom eiti prie operatoriaus, kurio numeris 1. Operatorius yra gretimame kabinete, įėjimas dešinėje pusėje nuo laukimo zonos. Sekite garsinius signalus. Sveiki. Sveiki, Andžėjau. Tai va, čia jau praktiškai pabaiga, tai visą šitą, ką matėt, bus galima patiems įsibandyti ir pajausti, kaip tai veikia. Na, čia mūsų kontaktai, jeigu galima nusiskanuoti šitą QR kodą, ten visa šita prezentacija yra padėta, jeigu kam aktualu. Ačiū labai visiems, ačiū, kad išklausėt, ačiū, kad pasikvietėt. Ir už sistemos pristatymą, bet tikrai kviečiame per pertraukėlę išbandyti ir patiem galbūt, kaip čia viskas tas veikia, kad praktiškai matytumėm ir kolegos tiek iš Lietuvos, tiek iš Latvijos mielai sutinka pademonstruoti ir pakomentuoti. Dabar trumpa kavos pertraukėlė.